dar vienos tikrai sėkmingos rinktinių rungtynės, nors irgi prieš rungtynės bijota varžovų ir ruoštasi labai daug. Kaip ir šias rungtynės ir kodėl jums taip neblogai pavyko šiandien žaisti? Manau, išpildėm trenerių reikalavimus, jų planą varžyboms. Žaidėm kaip komanda ir visą gerai darėm, aš manau. Mažai klaidų padarėm ir tiesiog jos apžaidėm visur, visame. Tau pačiam šis čempionatas ne tik kad sėkmingai žaidimu, bet ir rezultatyvus labai? Nu jo, tai per mane daug žaidžia. Aš kaip esu metikas, amais duoda man mest, turi neblogą smūgį, tai amais ir žaidžia. Kaip manai, su kuo dar būtų galima pakovoti šitame čempionate rimtai, nes dar vieną pergalę jau ir medalį visai neturi. Su visais? Nėra, tai aišku su visais.